Sveiki vaikai, baigėme skyrių, norint išlikti, reikia prisitaikyti. Jūs skaitėte vadovėlio medžiagą, atlikote užduotis pratybose, peržiūrėjote filmuotus vaizdus. Dabar galite pasitikrinti save. Atlikite tokį patikros testuką. Jame yra 11 klausimų. Jums reikėtų perskaityti kiekvieną iš jų, gerai pagalvoti ir atsakyti. Pabandykime kartu. Klausimai būtų tokie. Prie skirtingų klimato sąlygų žmonės prisitaiko. Duoti variantai. Dėvėdami tinkamus apdarus, statydamiesi gyvenamosios vietos klimatui pritaikytus būstus, naudodami burtus ir užkeikimus, atitinkamai maitindamiesi. Kurie atsakymai tinka jūsų manimu, pažymėkite. Antrasis klausimas. Ir augalui, ir gyvūnui išgyventi padeda. Kūno sandara, kūno savybės, laimingas atsitiktinumas, gebėjimas prisitaikyti. Ir vėl pažymime. Kiaulpienė gali augti beveik visur, nes. Ketvirtasis. Skirtingoje aplinkoje gyvenantys paukščiai vieni nuo kitų skiriasi kūno sandara. Pavyzdžiui, kokia kūno sandara yra skrajoklės kregždutės? Raskite atsakymus. Plėšrūnas suopis turi. Laukinė antis nuo kitų paukščių skiriasi. Kuo? Penktasis. Gyvūnams nuo priešų pasislėpti padeda. Jų. Kūno spalva, kūno forma, skleidžiami garsai. Taigi, kas padeda? Gyvūnams nuo priešų pasprukti padeda. Septintasis. Gyvūnai, kurie neturi eiklių kojų ir nuo priešų pasprukti negali, užpulti ginasi. Surandame atsakymus. Aštuntasis. Gyvūnams prisitaikyti prie aplinkos padeda ne vien jų kūno sandara ir savybės, bet ir labai išlavėję jutimai. Pateik pavyzdžių. Taigi, kokie jutimai? Devintasis. Įvairias spalvės plunksnos, įmantrus garsai, grakštus judesiai. Kam jie yra skirti? Dešimtasis. Vieni gyvūnai vos gimusius savo jauniklius palieka likimo valiai, kiti rūpestingai juos globoja, augina, moko. Kurie iš pateiktų gyvūnų yra pavyzdingi tėvai? Ar kregždės, ar lydekos, ar skruzdėlės, varlės, beždžionės, bitės, gandrai? Jūs žinote ir pažymite. Ir vienuoliktasis klausimas. Vieni gyvūnai su kitais kažkaip kalbasi. O kuo jie kalbasi? Ar kūno pozomis? Ar garsais, hieroglifais, žodžiais? Pažymime tinkamus atsakymus. Ir testą baigėme. Tikiuosi, pažymėti bus nesunku. Baigę darbą, jie atsiųskite savo mokytojai. Tikiuosi, pavyks puikiai. Linkiu sėkmės mokantis toliau. Mokytoja Lina.